Sveiki atvykę į gruodžio 1 savaitės naujienų tech epizodą. Su jumis ir vėl aš Austėja iš Qubels ir pradžiai noriu pasidalinti keletą naujienų iš mūsų. Pirma, labai norime pasidžiaugti mūsų praeitos savaitės Tautvilo video, kuriame jis įvertino setupus, kadangi jis pasiekė jau 1000 peržiūrų. Tai labai norime padėkoti kiekvienam iš jūsų, kurie žiūrėjo ir komentavo ir kuriem labai patiko tas video. Tokius darysime ir ateityje. Ir kalbant apie tai, noriu paminėti antrąją naujieną. Tai oficialiai startavome mūsų Discordo serverį, į kurį kviečiame kiekvieną iš jūsų. Discordo serveryje galėsite bendrauti vienas su kitu ir su mumis, o svarbiausia, galėsite submitinti savo setupus ar buildus, kad galėtume juos įvertinti ar naudoti ateities video. Jeigu įdomu, jeigu norit atsiųsti mums savo setupų ar buildų nuotraukas, pabendrauti su mumis ar kitais bendraminčiais, nuorodai Discordo serverį paliksime aprašyme, tai prisijungite jau dabar ir galime pradėti. Ar rinka diktuoja gamintojams savas taisyklės? Prieš porą savaičių buvo pranešta, kad Nvidia nutraukė savo GeForce RTX Cam 8 ir Cam 7 serijų vaizdo plokščių gamybą. Tai gali būti arba fake news, arba sumažėjusios paklausos rezultatas, arba jos ir toliau bus prieinamos, tačiau gaminamos daug mažesniais kiekiais nei iki šiol. Tiesą pasakius, visiškai nenustebau dėl planuojamo RTX Cam 8 gamybos nutraukimo, kadangi ji buvo, pripažinkim, šiek tiek overpriced, nepakankamai galinga ir netokia gera kaip pavyzdžiui RTX Cam 9. Tuo tarpu, visiškai kita situacija yra su RTX Cam 7 Ti didžiausiu AMD RX 7900 XT varžovu. Tačiau kodėl gamyba vis tiek yra mažinama? Tam, kad būtų vietos būsimam super serijos pristatymui, apie kurį kalbėjome mūsų pirmajame naujienų video. Jei norite sužinoti daugiau, nuorodą paliksime apačioje. Kitų metų sausio 8 dieną Nvidia planuoja paskelbti naujas RTX Cam super serijos vaizdo plokštes. Sklinda gandai, kad jie yra paruošę ne 2, o net 3 vaizdo plokščių atnaujinimus skirtus Lovelace'ui. Taigi kitais metais, fingers crossed, galėsime įsigyti RTX Cam 7 Super, Cam 7 Ti Super ir Cam 8 Super. Visa tai reiškia, kad po mėnesio ar dviejų jau prieš tai minėtų RTX Cam 7 Ti ir Cam 8 vaizdo plokščių kainos padidės dėl sumažėjusios pasiūlos arba kainos dar labiau sumažės, kad jų parduotų kaip įmanoma daugiau. Tad jei planavote įsigyti šios serijos vaizdo plokštės, mano nuomonė verta palaukti mėnesį ar 2, kol bus išleista nauja RTX Cam Super serija, jei ji išvis bus išleista. Bet kokiu atveju tai lieka tik laukti, ką ateityje mums praneš Nvidia ir kokie modeliai toliau varžysis dėl geriausios vaizdo plokštės vardo. Toliau nenubėgant nuo vaizdo plokščių temos, metas pasižvalgyti į kiek kitokius paprastiems mirtingiesiems sunkiai suprantamus sprendimus. Kinijoje pristatyta nuostabaus grožio Asus ROG Matrix GeForce RTX Cam 9 24 GB vaizdo plokštė, kuri turi vieną bet. Jos kaina Kinijos rinkoje siekia 7500 eurų. What? Žodžiu, už tokią kainą galima nusipirkti 5 RTX Cam 9 arba susirinkti 4 galingus custom-made kompiuterius ir vieną biudžetinį. Jei bent vienas iš šių 5 variantų jums tinka, galit kreiptis į mus mūsų nuorodoje qubels.lt. Kuo ji tokia ypatinga? Šios vaizdo plokštės gamybai naudojamas aukščiausios klasės AD102 silicis. Net 16384 CUDA branduoliai pasiekia neįtikėtiną 2700 MHz dažnį. Integruotas pažangiausias 24 fazių įtampos reguliavimo modulis, daugybė skirtingų jutiklių, kad galėtumėte realiu laiku matyti atskirų komponentų temperatūrą ir matuoti srovę maitinimo laidose bei begalinės overclockinimo galimybės. Ir tai tik dalis šios vaizdo plokštės savybių. Su nauja mileage funkcija kiekvienas naudotojas gali žinoti, kokios vaizdo plokštės galios reikėjo, žaidžiant mėgstamus žaidimus. Asus taip pat atnaujino Tweak 3 programinę įrangą, kuri leidžia nustatyti vaizdo plokštės įtampos dydį, dažnį ir netgi keisti ventiliatorių sukimosi greitį. Ši programa taip pat palaiko Power Detector +- funkciją, kuri leidžia aptikti visus 12 spinų laido gedimus. Na ir tęsiant apie laidus, visiems jau gerai žinomas Tautvilo OCD, laidų netvarka sumažinama iki minimumo dėl magnetais pritvirtinamų ventiliatorių. Tikėkime, jie problemų su Lienly neturės. Čia kalbu apie tuos 3 ventiliatorius, kurie ateina kartu su vaizdo plokšte, pompa, 700 mm laidu ir 360 mm radiatoriumi. O dabar pasiekimas vertas tikrų plojimų. Nuo tada, kai ši vaizdo plokštė pasirodė rinkoje, ji pasiekė net 8 pasaulio rekordus Computex parodoje. Manau, kad įvertinimas pelnytas dėl prieš tai išvardintų atnaujinimų. Bet manau, kad prie to prisidėjo ir pirmą kartą vaizdo plokštėse pritaikyta skysto metalo technika. Ji suteikia maksimalų šilumos laidumą dar efektyvesniam aušinimui.
režimui. Tad gaunate maksimalią galią su tobula temperatūra. Žodžiu, supratot mane. Ši vaizdo plokštė tikrai lengvai perspjauna visas kitas šiuo metu rinkoje esančias vaizdo plokštes. Bet ar aš asmeniškai mokėčiau už ją 7,5 tūkstančio? Nemanau, bet gal čia tiesiog biudžetų skirtumas. O dabar nusikelkim laiku. Ayaneo pristatė AM01 mini kompiuterį kaip naujos remake koncepcijos dalį. Tai buvo stebinantis žingsnis, kadangi Ayaneo daugiausiai žinomi kaip nešiojimų žaidimų kompiuterių, tokių kaip Ayaneo 2S kūrėjai. Dizainas tikrai nostalgiškas, įkvėptas Macintosh dėl senovinių elektronikos šviesių ir pilkų atspalvių bei skirtas interpretuoti retro stilių. Iki šiol man Macintosh vardas asocijavosi tik su mažu berniuku iš 1994 metų filmo Tuščias čekis, kuriame jis apsimetė ponu Macintoshu, kad galėtų išleisti $1 milijoną. Tačiau dabar praeitis yra nauja ateitis. Šiame mažylyje bus 5 USB prievadai, 1 USB-C ir 4 USB-A, taip pat HDMI, DisplayPort, ausinių lizdas, Ethernet, Bluetooth ir Wi-Fi. Nuo pasirinktos kainos priklausys procesoriaus galingumas, talpos dydis ir ramų našumas. Pavyzdžiui, už minimalę 135 € sumą galite gauti šiek tiek paprastesnį Ryzen 7 3200U procesorių, 8 GB ramų ir 256 GB laisvos vietos, o brangiausias kompiuteris gali kainuoti 400 €. Už šiuos 400 € gausite galingesnį Ryzen 7 5700U procesorių, 32 GB ramų ir 1 TB talpos. Skamba kaip geras pasiūlymas. Galite gauti jį su Windows 11 arba nusipirkti tuščią versiją ir įdiegti Linux, SteamOS, Chimera OS ar bet ką, ko tik geidžia jūsų širdis. Jis netgi gali būti sukonfigūruotas kaip maršrutizatorius arba prie tinklo prijungtas serveris. Kaip Indiegogo kompanijos dalis, Ayaneo savo klientams suteikia galimybę įsigyti išskirtinius produktus – ženkliukus, lipdukus, vardinės lenteles ir pelės kilimėlius. Tie, kurie nori labiau personalizuoto kompiuterio, gali taip pat į krepšelį įsidėti 3 pakopų nuo 95 iki 130 € vertės privilegijuotą komplektą, kuriame galėsite išsirinkti NuFi mechaninę klaviatūrą, išskirtinio dizaino pelės kilimėlį ir 8-bit DUE belaidį valdiklį. Todėl, užuot pirkę brangius Dell ar HP nešiojamuosius kompiuterius darbui, galite pasvarstyti apie šį dar kompaktiškesnį variantą kartu su visais darbui ir žaidimams reikalingais priedais. O dabar dar šiek tiek nostalgijos. Artėjant kalėdiniam sezonui, metas įžiebti lemputes ne tik ant eglutės, bet ir savo kontroleryje. HyperX pristatė unikalaus dizaino Clutch Gladiate RGB skaidrų 90 ir 2000 pradžios elektronikos įkvėptą kontrolerį. Jį laikydami galite matyti visus vidinius komponentus. Man jis primena tos pigius visoms spalvom mirksinčius žaistus parduodamus kiekvienoje mugėje, bet čia tik skonio reikalas. Kontroleris nuo originalaus skiriasi dvigubai mažesniais gale esančiais mygtukais, mažesniu svoriu, nes neturi baterijos, trumpesniu delsimo laiku ir integruotomis RGB šviesomis. Viduje yra 6 LED moduliai, tolygiai paskirstyti kontrolerio priekyje. Galite rinktis iš 3 skirtingų apšvietimo režimų – pastovus, pulsuojantis ir šviečiantis visomis vaivorykštės spalvomis. Diegėjai, nedėk šitą Dominikai, nedėk šitą. RGB galima lengvai įjungti arba išjungti, naudojant P1 mygtuką esantį kontrolerio gale. Žaidžiant, apšvietimas gali būti labai ryškus, ypač jei dažnai esate tamsiame kambaryje. Tačiau šis kontroleris turi ir keletą trūkumų. Vibracija nei iš tolo neprilygsta tokiam sudėtingumo lygiui, kokį turi originalus Xbox kontroleris. Nors forma visiems pažįstama, sukibimas daug prastesnis, nes jis tampa itin slidus po ilgo naudojimo. Be to, kontrolerį galima naudoti tik su laidu. Tai reiškia, kad būsite pririštas prie savo kompiuterio ar konsolės ir negalėsite patogiai įsitaisyti ant sofos. Bet kokiu atveju, tai tikrai išskirtinis kontroleris. Clutch Gladiate RGB versija yra oficialiai licencijuota pagal Xbox ir veiks su Xbox Series X arba S, Xbox One ir Windows 10 arba 11. Pačiame pirmajame savo video kalbėjau apie Asus Threadripper motininės plokštės, o dabar šiek tiek apie procesorius. AMD pristatė galingiausią ir visų laikų greičiausią Zen 4 pagrindų veikiantį Threadripper Pro 7995WX procesorių. Jis turi net 96 branduolius, 192 gijas, 6 čipus ir turi 384 MB L3 cache. Pagal numatytus nustatymus veikia 2,5 GHz
dažnio, bet gali padidėti iki 5,1 GHz priklausomai nuo darbo krūvio. Sujungtas su WRX9 motininė plokštė, Threadripper Pro apdoros net iki 2 TB RAM. Palyginti su AMD 5000 Zen 3 serija, 7000 WX serija turi 50% daugiau gijų su didesniu našumu, didesnį pralaidumą, atminties efektyvumą dėl DDR5 ir 60% daugiau vietos kiekviename mazge. Padidinta šiluminė projektinė galia iki 350 W ir naudojamas PCIe 5 ryšys. Atlikus lyginamąją analizę su Intel Xeon W9 3495WX čipu, kuris turi 56 branduolius ir 112 gijų, AMD Threadripper jį lengvai nurungia su net 81% didesniu našumu. Dėl visų šių įspūdingų rodiklių AMD procesorius susilaukė ir pasaulinės šlovės. Jo galingumą dar kartą įrodė aukščiausias Cinebench R23 įvertinimas. Ryzen Threadripper Pro 7995WX buvo aušinamas skystu azotu, kuris leido procesoriui veikti prie -18 temperatūros. Eksperimento metu jis peržengė 200 000 taškų ribą, o Intel panašiomis aušinimo sąlygomis surinko tik apie 130 000. Jei esat ištikimi mūsų video žiūrovai, turbūt pamenat, kad praeitame naujienų video kalbėjau apie naujus MetaQuest 3 virtualios realybės akinius. Jei dar nematėt, būtinai pasižiūrėkit, galim palikti nuorodą aprašyme, kad suprastumėt, apie ką eina kalba. Tai turim šiek tiek naujienų ir nelabai teigiamų. Meta pristabdė Quest 3 Elite dirželių prekybą. Kodėl? Todėl, kad dirželėje esanti baterija krovėsi netinkamai ir jos po kurio laiko išvis nebuvo įmanoma įkrauti. 120 € vertės priedas tapo beverčiu akimirksniu, nors turėjo padvigubinti MetaQuest 3 veikimo laiką. Tad norint išspręsti šią problemą, kompanija turės gaminti visiškai naujus dirželius. Žodžiu, jei įsigijot MetaQuest 3, nepamirškite susisiekti su jais ir pasikeisti dirželius į naujus. Pagaliau jau parduodama unikali Asus Dual RTX Cam-Sham Ti vaizdo plokštė su įmontuotu M.2 skirtu SSD. Jai reikalinga tik viena 8 kontaktų PCIe maitinimo jungtis ir dėl to naudotojams suteikia daugybę galimybių nenaudojamas PCIe juostas išnaudoti kažkam kitam. Įdomu tai, kad su šiuo atnaujinimu pačioje vaizdo plokštėje našumas nė kiek nesumažėja, o šilumos pralaidumas yra tikrai efektyvus. Pavyzdžiui, Gen 5 SSD diskai palaiko apie 50 laipsnių temperatūrą esant pilnai apkrovai. Dual RTX Cam-Sham Ti turi 2 Axial Tech ventiliatorius, yra ganėtinai kompaktiška ir gali lengvai tilpti į beveik bet kurį kompiuterį. Kitas įdomus faktas, kad prie jos galima prijungti netgi papildomą RTX Cam 9 vaizdo plokštę, naudojant M.2 to PCIe Gen 4 adapterį. Taip, teisingai mane išgirdot. Turėtumėt 2 vaizdo plokštės savo kompiuteryje. Nežinau tiksliai, kam tai yra reikalinga, bet žinokit ateityje, kad tokia funkcija yra. RTX Cam-Sham Ti tikrai pravers nebrangiuose kompiuterio bilduose, kuriuose nėra pakankamai M.2 lizdų. Taip pat jie yra praktiškas sprendimas tiems, kuriems reikia didelės spartos ir daugiau vietos žaidimams. Taigi RTX Cam-Sham Ti su įterptu SSD lizdu yra ganėtinai įdomi koncepcija, nors nesu tikra, ar rinkoje šis sprendimas pasitvirtins ir bus populiarus. Tiek šios savaitės naujienose. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Visos nuorodos informacijos šaltinių bus sudėtos aprašyme ir susitiksim kitą savaitę. Iki. Yes. Yes. And cut.